Ši pozityvaus dienoraščio istorija apie didelės širdies savininkę socialinę darbuotoją Gražiną. Moteris dirba Palangos socialinių paslaugų centre ir kiekvieną dieną globoja žmonės su negale. Gražina dirbdama savo darbą atiduoda daug savo meilės ir kantrybės, kad žmonių su negale kasdienybė būtų kuo geresnė. Tai yra suaugę žmonės turintis negalę. Mes dirbame nuo vaikų, ar ne, tai panašiai būtų 17 metų, šiuo metu jauniausia turime paslaugų gavėją, vyriausiam 33 berods, tikrai nemažas atrodo ir amžiaus cenzas. Bet įsivaizduokite, kad yra 30 metų, kuri elgiasi kaip 3 metų vaikas ir toje grupėje tu turi jam padėti, atrasti. Ir tarkime, padainuoja du gaidelius ir jau kiti atrodo nori šaipytis, bet tu pasidžiaugi, va, jinai moka, jinai geba tai daryti, palaikykime ją. Skatini žmonės atsiskleisti, tiesiog atrasti ir pastebėti tose mažose dalykuose didelius. Nes kas mum atrodo paprasta, jiems yra be galo sudėtinga. Tarkime, ar ne, nueiti koridoriumi, nu kiek čia, nu 20 metrų, ar ne, mes per kiek laiko, per minutę, nu nei tiek nereikia. O su judėjimo negalė žmogus užtrunka 10 minučių. Kas yra vienas iš pagrindinių mano principų, tai yra, kad leisti žmogui daryti pačiam. Nesvarbu, kiek laiko tai užtruks. Gražina pasakoja, kad jos pagrindinis tikslas dirbant socialinės darbuotojos darbą – sugalvoti įdomių užduočių žmonėms su negale, kad laikas socialinių paslaugų centre būtų kuo įdomesnis. Visi paveikslai, rankdarbiai ir kitos centro puošmenos yra Gražinos ir centro lankytojų darbai. Mano pagrindinis motyvas atėjus į darbą, kad tas žmogus jaustųsi gerai. Ir aš tikrai kartais pareini iš darbo ir jautiesi toksai, nu, kaip sako, tas toksai liaudiškas posakis, išsitaškęs. Tai tikrai aš taip kartais jaučiuosi. Bet kai ateinu į darbą, aš noriu, kad tas žmogus jaustųsi čia gerai. Tarkime, jisai nori kažkokią tai veiklą užsiimti. Vienas jaunuolis pas mus tenai medį jauna, ar ne, ir jisai perpjauna mažą medelį. Bet aš jį pagiriu, aš jį pastebiu, aš noriu, kad jisai toliau tęstų savo darbą, nesižvelgiant į tai, kad galbūt mums, kaip sveikiems žmonėms, tai atrodo menkavertis ar nepasiekimas. Ir galvoju, kad būtent tai ir skatina žmonės gerai jaustis. Tai yra pastebėti mažus dalykus, pasidžiaugti, pagirti. Manau, kad tik tai tiek. Gražina sako, kad kartais išgirstanti replikų, kam įdirbanti tokį sudėtingą darbą. Tačiau moteris sako, kad jį tiki, kad prisidėdama prie žmonių su negale gerovės, jį pati jaučia gyvenimo pilnatvę. Ir dabar sako, a tau to reikia? Labai dažnai tai pasako, žinot. Aš tada sakau, jie nekalti, kad gimė tokie. Ir jeigu aš dirbu šitą darbą, aš tai jau tam, kad jie čia jaustųsi gerai. Aišku, mes sulaukėme visokių tokių žvilgsnių, ar ne, išeini į miestą ir nulydė tave piktai žvilgsniais. Ir tu pagalvoji, nu, o ko tas žmogus kaltas? Kokią aš teisę turiu į tą žmogų žiūrėti smerkiančių žvilgsnių, pasipiktinti? Ir visada sakau savo, nu, aš nepakeisiu pasaulio ir mano tikslas nėra pakeisti pasaulį. Bet jeigu tie žmonės ateina pas mus, ar ne, jau dabar yra 15, galbūt bus dar kažkiek, ar ne, ir jeigu aš galiu padėti būtent tam 15, tai yra mano tikslas. Aš tikrai neturiu tokios kažkokios utopinės idėjos, kad va viskas, aš dabar padarysiu čia kažkokį tai stebuklą. Aš stebuklų nedarau. Aš dirbu savo darbą, dirbu su meile kol kas ir tikiuosi, kad neperdegsiu ir kol galiu padėti, tikrai stengsiu tai daryti.